Kas yra ta sveika mytyba? Kuo tas maistas serga, kad tave užkrės iš karto? Ką man padėjo ant stalo, aš tą ir valgau. Tai čia yra tragedija. Kodėl mama randa laiko ruošti maistą savo kūdikiui? Todėl, kad jinai labai juo rūpinasi. Kuo aš šiandien nepasportavau? Kuo aš šiandien suvalgiau papildomą saldainį? Na ir ką? Ir sveikatai palankaus maisto gali būti per daug. Bet koks susirūpinamas savo valgymo procesu yra sveikintinas žingsnis. Maistas tampa priešu ir valgydami prisigalvoja įvairių būdų, kaip tą maistą išsportuoti, kaip jį pakeisti kažkuo tai stebuklingu, kad tik tai nepriaugti kažkokio papildomo kilogramo, nekreipiant dėmesio į sveikatos padarinius. Ir kalbant apie sveikatą, tai pradėkime nuo to paprasto klausimo, kuris turbūt daugelį kankina, bet mane tai labiau domina toks gilesnis dalykas, nes mes labai dažnai girime sveika, nesveika, tas sveikas maistas, nesveikas maistas. Ir kai skamba nesveikas, man iš karto atrodo, nu, kuo jis toks nesveikas, kad jeigu suvalgysi, tai kad tu iš karto ligonės tapsi. Tai jeigu taip paprastai žmogui paaiškinti, kas yra ta sveika mityba? Taip, man irgi to savoko sveikas, nesveikas vis laik atrodo, kuo tas maistas serga, kad tave užkrės iš karto. Nes yra, mes, na, gydytojai dietologai arba dietistai, kiti su maitinimus, at ir jūs dažniau naudojam tą terminą turbūt sveikatai palanku. Arba sveikatai nepalanku, kalbant apie maitinimąsi. O išties tai, kas yra gamtos duota, didžiaja dalimi yra sveikatai palanku. Na, galima taip teikti, netgi ko gero daugiau negu 90% maistas, kuris yra žaliavinis. Kitaip tariant, na, be kažkokių apdorojimo ateinantis iš gamtos, ką mes galim valgyti, jisai yra didžiaja dalimi sveikatai palanku. Toliau jau įsikišant žmogui, maistas perdirbamas. Ir tas pirminis perdirbamas, pavyzdžiui, maisto produktus vienas iki perdirbti ir jie tampa tarytum ingredientai kito maisto. Na, sakysim, aliejus arba sviestas. Iš tam tikro žaliavinio produkto vieną kartą kažkoks veiksmas atliktas ir mes gaunam kitą. Jau šitas maistas iš ties turėtų būti jo kiekis matomas, kiek jo suvalgom, bet jis taip pat yra didžiaja dalimi sveikatai palanku. Bet jau čia daugiau priklauso nuo kiekio. Einant toliau, jau mes kažką tai gaminame. Na, gaminam patiekalus, juos termiškai apruošiam, vieną kartą kaitinam, kitą kartą galbūt kaitinam, naudojam kelis kartus kaitintus dalykus kito patiekalo ruošimui. Tai toks jau kelis kartus apruoštas maistas, bet žmogaus rankų gaminamas. Jis jau tą sveikatai palankumą, jis turi tokį, na, sakykime, 50/50, čia jokio mokslo. Aš tik tai kalbu įsivaizdavimo lengvumui tuos skaičius, kad būtų paprasčiau suprasti apie ką. Einam taip nuo viršaus skalės žemyn. Ja, būtent. Tai tas jau maistas, sakysim, patiekalai. Tai tie patiekalai, kurie būtų sveikatai palankiausi, tai jie būtų vienas iki termiškai apruošti. Dar turbūt žiūrint, kaip apruošti. Žinoma. Orkaitį, garinti. Būtent ten tie aprošimo būdai svarbus yra. Ir tada jau mes turim tą vadinamą ketvirtą grupę maisto produktų, kurie kartais dar taip pavadinami ultra perdirbtas maistas. Tai toksai maistas, kuris yra dažniausiai pramoniniu būdu gamintas ir skaitant jo sudėtyje yra, na, dažnai mažesnis procentas sudėtyje maisto produktų pavadinimų, daugiau yra maisto priedų pavadinimų. Tai toks maistas būtų sveikatai nepalankiausias. Na, pavyzdžiui, įvairūs tokie ilgo galiojimo sausainiai arba gaivieji gėrimai šitą pačią kategoriją patenkantis yra. Gausiai cukraus turintis įvairūs, dažniausiai saldėsiai. Na tai va, tai taip dėliojant atrodytų, kad kiekvienoje iš tų grupių, net ir toje paskutinėje grupėje, mes taip pat galim išlaužti sveikatai palankumo. Dėl to, kad ne šiaip sau tie produktai arba tie patiekalai yra atsiradę žmogaus gyvenime.
Jie atsirandantis yra dėl įvairių priežasčių. Na, žinoma, ta pirminė, tokia, vadinkim, prigimtinė priežastis, tai yra kalorijų ir maistinių medžiagų nešėjas. Tai toks būtų tikslas mūsų valgymo, kad mes gautumėm savo kūnui reikalingos energijos ir maistinių medžiagų atsinaujinimui, vystymui, įsigyvenimui, kitaip tariant. Tai čia ta pirminė tokia maisto užduotis ir maisto valgymo priežastis. Tai vienas dalykas. Antra maisto rolė mūsų gyvenime, tai yra skonio tenkinimas. Emocija. Taip, nes skonis tai yra emocija, tai yra prisidedantis prie gyvenimo tokio pasitenkinimo. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Ar dabar yra žmonių, kurie maitinasi tik tam, kad aprūpinti kūną kalorijom ir tas skonis pas juos yra antrinis faktorius iš vat, jūsų patirties su klientais, pacientais? Yra, bet tai yra tikrai nedidelis procentas ir tie žmonės priklauso tai grupiai, kurie turi prigimtinį liesumą, kurie yra prigimtinai liesi. Dažniausiai jie neturi jokių svorio problemų. Jie neturi taip virsvorio, ansvorio, taip, ansvorio, ansvorio jokių bėdų ir bet... Ar tai galima sakyti, kad emocinis poreikis maistui ir atnešė tą ansvorio problemą? Viena iš priežasčių. Taip, viena iš priežasčių. Dėl to, kad žmonės turintis polinkį pilnėjimui, pirmiausia, ir valgo dėl pasitenkinimo, dėl malonumo siekio. Ir jeigu pasižiūrėti, sakysim, prigimtinai liesas ir prigimtinai polinkį pilnėjimui turintis žmogus, jisai skirtingai elgiasi su maistu. Dažniau lėkštėje maisto lieka pas tą, kuris yra prigimtinai liesas. O šitas dalykas prigimtinai, sakote, tai jis atėjęs iš to, kas vyko, kai jis buvo mamos įščiuose. Evoliucijos eigoje. Ar tiesiog, kai gimsta vaikas. Tai yra evoliucijos eigoje. Genetika? Jo, ir tiesą sakant, mokslininkai mano, kad tas prigimtinis polinkis pilnėjimui yra evoliucijos aukštesnis lygis. Tik tai tie, kad mes savo technologijų ir gyvenimo lengvinimo fone tą aukštesnį lygį sugadinam. Nes iš ties tik tai tie žmonės, kurie turėjo prigimtinį polinkį pilnėjimui, evoliucijos eigoje jie galėjo išgyventi ilgiau. Turėjo sankaupų papildomą. Ne? Būtent, jie galėjo sukaupti tam tikrą kiekį atsargų kūne, ilgiau būti su mažesniu maisto kiekiu. Taip, va, taip kad... Tai dabar jūs išvardinat tą keturių etapų skalę nuo palankiausio maisto sveikatai iki pačio nepalankiausio, tai jeigu dabar žmogus savo šaldytuvą atidaręs, mato, kad pas jį yra visi perdirbti produktai, bet įsivaizduokim, kad jisai puikiai įsipaišo į savo dienos kalorijų normą ir surenka reikiamus makroelementus. Tikėtina, kad bus per daug druskos, tikėtina, bus per daug sočių riebalų, bet įsivaizduokim, kad plius minus atitinka to, ko jam reikia iš makroelementų poreikio, galbūt vitaminų mažiau, tai kažkokius papildus geria. Toks žmogus... laiko prasme, kada susidurs su kažkokiom sveikatos problemom, ar gali ir niekada nesusidurti? Greičiausiai susidurs, bet tai tiesiog anksčiau pasireikš jam genetiškai determinuotos ligos. Tai, kas mes esam tokie, kad turim tam tikrą genų rinkinį, kuris lems anksčiau ar vėliau tam tikrų ligų atsiradimą ir tas sveikatai palankaus gyvensenos tame tarpe ir maitinimo įsidėliojimas savo kasdienybėje, tikslas jo yra ne tai, kad būti liesam, kas dažniausiai atrodo, o tai, kad mes ilgiau sveiki gyventumėm ir sulauktumėm tos aktyvios, gražios senatvės o mėgautumėmės gyvenimu čia ir dabar. Čia kaip visą laiką sako, gyvensim 100 metų, klausimas, kaip juos nugyvensim, ne? Būtent. Kokie tie bus paskutiniai 30 metų? Apie ką kalba, nes tikrai visi nori gyventi ilgiau, bet nenori gyventi lovos režime. O kaip, pavyzdžiui, kur ta riba yra tarp
to fanatiško sveikos mitybos sėkimo, kai, žinot, jau žmogus realiai, turbūt, čia galima sakyti ortoreksija, nes serga. Būtent, jau yra liga. Taip, mhm. Taip. Bet, žinot, tokių žmonių, kurie, pavyzdžiui, kritikuoja arba peikia kitus, jeigu jie valgo cukrų, jeigu mhm. jie naudoja saldiklius, jeigu jie ten valgo greitą maistą. Jau juos kažkur tai ten į kitą kastą numeta, nes mhm. va, jisai jaučiasi kur kas geresnis, nes jis va šitų dalykų nevalgo. Bet kaip atrasti tą gyvenime viduriuką, kad kaip ir jūs sakot, tas ilgamžiškumas, tas jaunatviškumas ilgesnis, neišaukti tų genetinių ligų anksčiau laiko, kaip turėtų susidėliot žmogus, normalus žmogus, kuris nesiekia būti tobulas, bet nu, mėgsta tą sausainį suvalgyti, nu, mėgsta tą saldainį suvalgyti. Kaip, jo. Kur tai yra riba? Žinot, iš tiesų yra tie keturi banginiai, sakykim. Tai yra sveikatai palankus maitinimasis, reguliarus fizinis aktyvumas, yra pakankama miego trukmė ir dvasios harmonija. Tie keturi dalykai, jie turėtų rasti kasdienybėje tą viduriuką. Mhm. Kalbant apie maistą, iš ties, na, mes turim gauti maistinės medžiagas, kuo daugiau jų su maistu. Dabar tą pavyzdį, kur kai jūs minėjot apie tai, kad atsidarom šaldytuvą ir ten ultra perdirbtas maistas, bet kalorijų žmogus kaip ir gaunantis yra viskas ir jam reikalingas ten vitaminų normas mineralų, jisai papildo su maisto papildais. Teoriškai tai tvarkoje, bet iš kitos pusės tai šiai dienai, žinot, mokslas yra labai aiškiai pasakęs, kad geriausiai įsisavinamos maistinės medžiagos yra iš maisto, iš būtent to žaliavinio maisto. Ar yra tyrimai atlikti procentaliai, kiek yra pasisavinama iš maisto, pavyzdžiui, ir iš papildų? Taip, taip, yra, bet tai yra... Koks yra santykis? Bet čia dar yra, žinokit, niuansai, net ir tie santykiai, sakysim, yra iš papildų, kuris įsavinama ir 100%, iš maisto 60%, bet yra dar kiti niuansai. Tu su tuo maistu gauni ne vien tik tai vitaminą C, sakysim. Tu dar gauni skaidulų, tu dar gauni kažkokių tai greičiausiai prebiotikų, tu dar gauni antioksidantų kitų ir gauni daug fitochemikalų. Ko iš papildo negausi. Ko iš papildo tu negausi. Tu iš papildo gausi vitaminą C, tabletę formuojančią medžiagą, kapsulę formuojančią medžiagą, kurios tau iš tikrųjų net ir nebūtinos. Puiku, vitaminas C įsisavins, bet visa kita tai irgi nusės tavo organizme. Tai čia ir yra būtinas suvokimas, kad tu pirmiausia turi valgyti maistą ir rasti laiko valgymui maisto pasiruošimui, ta prasme, atkreipimui dėmesio į maistą. Maisto ruošimas nėra kažkoks tai ypatingai laiką užimantis. Reikia suvokti, kad tas šiek tiek laiko skirimas maisto ruošimuisi, tai yra dėl savęs. Kodėl mama randa laiko ruošti maistą savo kūdikiui, kol jisai ten į darželį išeinantis? Na, kodėl? Todėl, kad jinai labai juo rūpinasi ir nori jam geriausiu, na, kad jis būtų sveikiausias ir gautų viską, ko jam reikia. Tai šitas dalykas turi tęstis visą žmogaus gyvenimą. Tarp kitko, eilė šalių, Jungtinės Amerikos valstijos, Skandinavijos kraštai, į savo gyventojų, kur nacionalinės sveikatai palankaus maitinimosi gairės, yra įrašiusios punktus, vienas iš tokių pirmųjų punktų ir yra rūpinti sveikatai palankių maitinimosi visą žmogaus gyvenimą. Ne tik tada, kai jisai susirga ir bėgti ten su pertrinta daržovis riuba į ligoninę pas jį. Bet suprantat, žmonės yra tingus ir jeigu ko paklausai, bent jau iš mano patirties, tai visą laiką būna klausimas, o mitybos planuose receptai yra greit paruošiami, lengvi, aš juos galiu pasiruošti 5 dienom į priekį. Žmonės ant tiek tingus, kad jie... Bet tai netingus, tai viskas yra tvarkoje. Taip, yra gyvensena ir jeigu žmogus jau galvoja, kad aš ruošiu maistą sau 5 dienas į priekį, tai aš tiesiog rankom ploju ir nusilenkiu jam žemai. Jeigu jis čia jau gera pradžia. Čia yra tiesiog tobula pradžia. Mm-hmm. Tai yra nuostabus dalykas. Yra daug blogiau, kai yra žmonės, ką man padėjo ant stalo, aš tą ir valgau. Tai ką jūs vakar valgėt? Nežinau. Tai daržovių ten buvo. Turbūt buvo.
Tai kotletas kažkoksai buvo. Turbūt kotletas. Tai čia yra tragedija. O kaip jūs vertinat žmonės, kurie, tarkim, namuose tikrai nevalgo, valgo tik tai kavinėse, dienos, pietus ir taip toliau. Ar tokiem žmonėm lengva atsekti ir kažkaip tai stebėti savo mitybą? Nes iš tikrųjų mes nežinom, ką mes ten valgom. Jo. Iš tiesų, tai na, sakykime, vėlgi, eilė įvairių dietų yra atėjusių iš sergančių žmonių maitinimosi rekomendacijų. Tai atsakant į tą klausimą, šį kart irgi pasiremsiu sergančių žmonių maitinimusi. Tai jeigu kažkokia liga žmogus susirgo, aš jam dažniausiai nerekomenduosiu valgyti kasdien maitinimosi tam tikroje įstaigoje dėl to, kad jis privalo žinoti, ką jis valgo. O yra tas niuansas, kad ne visuomet tu žinosi. Ačiū, alergenai surašyti šiais laikais, na, turėtų būti surašyti daugumoje vietų. Tas yra, na, pagelbėjimas alergijas turintiems žmonėms. Bet yra ir kitų sveikatos bėdų, kurios na, su alergija nėra susijusios, o norėtųsi gauti ten kažkokį tai sveikatai palankų maistą, bet žmogus vėlgi ir ten gali pasirinkti tą, kas jam yra sveikatai palankiau. Nu, kokių patarimų galėtume duoti, pavyzdžiui, jeigu atėjau į restoraną ir matau patiekalą, kaip man pas padavėją paprašyti, kad jį galbūt pakeistų kažką, tai paruoštų, atneštų, kitaip. Visų pirma, tai pasirinkti maistą, kuris yra terminis paruošimas, yra sveikatai palankus. Na, jis galbūt virtas vandenyje arba garuose tas maistas, arba gamintas grilyje, bet nesudegęs turėtų būti maistas. Rečiausiai rinktis arba iš vis vengti aliejuje virtų patiekalų. Čia kaip to vadinome, fritiūriniai? Na, fritiūriniai, sakysim, na, toks... Keptuviai toj pačioj? Taip, pavyzdžiui, kepta duona su sūriu. Jeigu išrinkti patį tokį nepalankiausią sveikatai patiekalą. Bet irgi, žinot, tada žmonės ir demonizuoja tam tikrus produktus, ne dėl pačio produkto, bet dėl jo pagaminimo būdo, nes jie net neįsivaizduoja, kad jį galima kažkaip kitai pagaminti. Paimkim tą pačią duoną. Juk duona nėra blogai. Ir žinoma, tai yra puikus angliavandenių šaltinis, ten yra vitaminų, ten yra ląstelienos, bet daugelis įsivaizduoja duoną kaip? Keptą duoną, duona su sviestu, taip toliau. Ir tada žmonės sako, nu duona nėra nesveika. Taip, ir dar galų gale, jeigu ta duona daugiau pramoninių būdų gaminta per kamą, tai vėlgi pramonininkai, pataikaudami dažniausiai skonių ir piniginiai žmogaus, iškreipia tą sveikatai palankų duonos na, prigimti pačią. Nes reikia, šiandien renkantis duoną, reikia nepatingėti, pasimti akinukus, kas neprimato, bet vis tik paskaityti. Tai paskaityti, sudėti. O ir ką turėtume matyti? Vat, tai pirmiausia, pasižiūrėti miltai, būtų gerai, kad tai būtų viso grūdo miltai, jeigu žmogus yra sveikas, jo žarnynas yra sveikas, jis galėtų rinktis praturtintas sėklomis gaminį. Reikėtų pasižiūrėti toliau, kiek yra druskos, kiek yra cukraus, kad 100 gramų iki 5 gramų tik tai to cukraus būtų negausesnis kiekis. Ir dar vienas niuansėlis yra dažniausiai kepamos dideliuose pečiuose krosnyse ir ta išorinė luobelė yra labai apskrudusi. Ypač tas galiukas. Ją būtina nupjauti. Ją privaloma nupjauti, nes tai yra, na, tai yra labai rimtų kancerogenų. Čia akrimalidai, akrilamidai. Taip, šitos medžiagos ir dar ne vien tik tai jos irgi. Nors tai tiesa, visat kaip ta duona, kuri būna ir parduotuvė, ir visur yra tas žiauriai apskrūdus. Taip, reiktų... šitą juodąją apskrūdusią odelę, žievę, kaip jau sakė, duonos reikėtų pašalinti. Ir šitą informaciją išgirdė žmogus, tas, kuris yra fanatiškas, jis dabar pjaustys viską, kas tik tai bus šiek tiek patamsėję. Kiek žalos tokie dalykai, vat, jeigu mes kalbėtume apie apskrūdusią duoną, apie tą perdirbtą maistą, nu, neįsivaizduoju, kartą savaitėj nueinu pavalgyti ten į burgerinę kažkokią, nueinu pizzą užsisakau riebę.
Taip. Santykyje šito vat maisto valgymas, tarkim, su kitais žalingais mums gyvenime dalykais, kaip užterštumas, galbūt kažkas tai parūko elektroninę cigaretę, galbūt dar kažkas kažką daro. Ir jie tą toliau daro, bet fanatiškai šito visko atsisako. Na, žinot, kaip, 80, taip yra sakoma, 80% tavo maisto turėtų būti sveikatai palankus. O visa kita yra gyvenimai nurašoma. Na, nutiko emocijai. Gyvenimas. Na, tai taip, kažkas tai tokio. Bet žinokit, net, taigi, jūs irgi suprantat, kad ir sveikatai palankaus maisto gali būti per daug. Nu, tai mes dar prie šitą prieisim. Čia. Jo, tai irgi čia yra tas niuansas. Mano tikrai daug žmonių, su kuriais yra tekę bendrauti, jie turi galimybės ir ruošiasi maistą ir viską, bet vis tiek serga nutukimu ir sakot, kaip taip yra, aš tik tai vat, labai gerą maistą, kokybišką tai. Renkuosi. Na, jo tiesiog yra per daug. Mhm. Aš prisimenu, mano vienas pažįstamas išvažiavo į Izraelį gyventi, o tenai šilta, ten daug vaisių. Prisipirko sulčiaspaudžių, prisipirko tų vaisių. Grįžta po metų, aš jo net pažinau. Ant tiek išstambėjęs ir aš sakau, taip atsargiai sakau, klausyk, kaip ten tam Izraelis, žinai. Eik tu, taip fainai, sveikai, geriam tas sultis nuo ryto iki vakaro, gaminamės. Kažkaip sako, svoris padidėjo, bet ir aš tada taip galvoju, bet tai ir padidėjo, nes kiek cukraus suvartoja. Ir iš tikrųjų žmonės kartais galvoja, jeigu valgysiu sveikai, sveikatai palankų maistą, tai svoris jokių būdų neauks. Ne, svoris auga dėl kalorijų pertekliaus ir tą kalorijų perteklių mes galim gauti ir su pačiu sveikatai palankiausiu maistu. Mhm. Aš esu konsultavusi 7. Kartos vegetarą. Žmogų, kuris na, vegetariškai maitinasi, o jau kaip žinia, statistiškai vegetarai papuola daugiau į tą grupę žmonių, kurie rečiau serga nutukimo. Vegetarinis maitinimas jis yra mažiau kalorijom tankus maistas, kaip ir... Bet čia toksai yra būtent, čia yra tų niuansų. Ir tas mano konsultuotasis žmogus, jisai, kaip sakau, 7. Karta jau jie vegetariškai besimaitinantis ir dar juokavo, turbūt aš esu storiausias pasaulyje vegetaras, bet jis iš ties daug ansvario turėjo, bet... O kaip jūs žiūrite tuos vegetarus, kurie pradeda būti vegetarais ir pradeda nuo to maisto, kuris parduodamas parduotuvėse jau pagamintas vegetariškas maistas? Ir vadina save vegetarais. Jo, aš tai visiškai nesuprantu vegetariškų dešrelių, vegetariškų mėsainių ir visos šito tokio marketinginio triuko. Tai jeigu tu renkiesi vegetarišką maistą, tai tu renkiesi ne dešreles, nu, tu renkiesi augalinės kilmės maistą. Na, tai kam tau reikalinga dešrelė? Esate jauni kūrėjai, influenceriai. O gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą? Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Iš jūsų patirties, su kokiais psichologiniais barjerais susiduria žmonės, kuomet keičia savo mitybą? Įsivaizduokim, žmogus yra įpratęs 30-40 metų maitintis vienaip ir staiga jisai supranta, kad dėl sveikatos, dėl poreikio sumažinti kūno svorį, jam reikia keisti kažką tai. Na, tai įprotis viena, bet psichologiniai dalykai, galbūt šeimos įtaka. Mhm. Kokie yra didžiausi sunkumai? Į ką reiktų atkreipti sunkumai žmonėms? Sunkumai būna dideli tuo met, kai motyvacija yra paribinė. Jeigu motyvacija, tai yra dėl ko žmogus tą dalyką nusprendė daryti, yra tvirta, tai tie sunkumai nebeatrodo tokie reikšmingi. Vienas dalykas, kitas galiu dalykas... Galiu čia iš karto įsiterpti. Motyvacija. Jaunas žmogus 25 metų 30, jeigu jūs jam pasakysit, motyvacija yra tavo
genetiškai galimos lygos, kurios bus anksčiau, jam tai yra labai tolima. Ne, bet jeigu tai nėra jisai, pakankama ne, motivacija. Tai žinoma, kad ne, bet ja, tokiam žmogui, jeigu jisai susirgo, pavyzdžiui, ūmiu pankreatitu ir aš jam pasakysiu, jeigu tu toliau valgysi tą, tą, tą ir aną, o ne valgysi to, to, to ir ano, tai tu žinok, vėl turėsi pankreatitą neužilgo. Mhm. Tai, tokio, atsiranda motivacija. Atsiranda motivacija. Supratau, gerai. Jo. Bet tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas yra išties labai svarbu aplinka, kurioje žmogus nusprendžia tą keitimą daryti. Tai yra, ar jis gyvena vienas, ar jis gyvena su artimaisiais, kaip artimieji reaguoja į keitimąsi. Nes viena situacija yra, kai yra na, pora, kita situacija, kai yra tėvai ir vaikai, ir sakysim, vaikas nusprendžia, nevalgysiu mėsos. Na, tai 80% tėvų yra išsigandę tokio sprendimo, vietoj to, kad na, galima būtų truputį ramiau reaguoti ir padedant jaunuoliui tiesiog šitą savo sprendimą. O sakykit, o ką daryti, pavyzdžiui, šeimoje? Kur, tarkim, visa šeima turi viršsvorį, galbūt net yra nutukusi šeima, bet tarkime 16-18 metų mergina ar vyrukas nusprendžia pakeisti savo gyvenimą ir savo pasako, aš neturiu būti toks kaip tėvai, aš galiu numesti svorio ir pasikeisti. Bet negauna visiškai palaikymo iš tėvų, nes jie to nesupranta, nes jie jau taip nugyveno visą gyvenimą. Kaip tokiu atveju būti vienam kaip čia pasakyti net, karių lauke vienam ir kovoti su tuo. Šiandien tą galima padaryti, na, yra socialinės medijos, yra šiokia tokia pagalba. Tu gali tapti kažkokios grupės narys, arba tu gali susirasti draugą, kuris tave palaikys, bent jau socialinėje medijoje, arba gali turėti gyvai kažkokį tai draugą palaikytoje. Gali turėti specialistą, kuris tave palaikys šitame procese, bet kalbant apie šeimos įtaką, jinai yra didžiulė. Ir na, jūsų minėtas pavyzdys, jisai yra, tiesą sakant, pakankamai dažnas ir netgi dar skaudesniu aspektu esu susidūrusi, kai nutukimu serga vaikas ir tėvai atveda jį į konsultaciją, tu paskiri vaikui gydymą ir paskui ateina po tam tikro laiko pakartotinai konsultacijai, tu matai, to rezultatas ne kažką ten, pradedi aiškintis su vaiku, paaiškėja, kad valgoma prie to paties stalo, visa šeima kartu vaikui paduodamas atskiras maistas, visi kiti valgo kitą maistą. Na, tai yra baisu, tiesiog tai yra, nu, kaip... Nerodo pavyzdžio jokio. Tai yra netgi, na, prigimtinai labai blogas dalykas, nes žmogus, turintis polinkį pilnėjimui, jam įvairių dalykų yra, dėl ko jis valgo daug. Jis, kartais jam reikia tam tikros tekstūros maisto, kartais tam reikia būtinai tam tikro kiekio maisto, būtinai tam tikro riebalų kiekio maiste, tam tikro vat, saldumynų kiekio, saldumo pojūčio. Bet jeigu jis jo nemato, tai jam jo ir gali nereikėti. Jis tiesiog gali na, pragyventi puikiausiai dieną, vieną, antrą ir taip toliau, jeigu jo nemato. Nes pavyzdžiui, net ir nutukimo gydyme vienas iš patarimų yra rankos atstumu, akies matymo lauke, kad nebūtų jokio maisto, kuris, na, kurį galima būtų suvalgyti. Bet tokio. Čia labai puikus patarimas, nes tiek aš savo gyvenime tą taikau, ne dėl to, kad aš turiu kažkokių tai problemų, bet dėl to, kad aš labai esu orientuotas į geriau, sveikiau pavalgyti vieną kartą, negu užkandžiauti 10 kartų nesąmonės, tai aš namie neturiu tiesiog tų nesąmonių. Ir aš, jeigu jau kažko tai noriu, tai aš kažkur tai nueinu, bet namie yra tiesiog geras, sveikas maistas, apie ką kurį aš valgau. Net ir pati valgymo tvarka, na, būtina valgyti tam skirtoje vietoje. Nesinešioti maisto po namus. Tai tu, jeigu būsi įpratęs valgyti prie valgomojo stalo, tai tu tiesiog turėsi paskirti laiką ateiti iki to valgomojo stalo. Turėsi paskirti savo dėmesį, pasirinkti maistą, kurį tu pasidėsi ant to stalo. Nes dažnai to nepaisant, atbėgau,
sumečiau kažkokį sumuštinį, čiupt už jo, bėgu prie kompiuterio į savo darbo kambarį ir tenais jį nedėmesingai sušlamšiu, taip sakykime. Nu jo, žmonės kažkaip šito dalyko neįvertina, nes skaičiuoja kalorija yra lygų kalorijai, tiesiog turbūt čia va ta taisyklė pirminė 80% sveikatai palankaus maisto, kuomet mes jo surenkam, tie jau 20% nelabai ką keičia, nes tu jau surinkai reikiamus angliavandenius, reikiamus baltymus, skaidulas, ir tu jau netgi suvalgęs tos 20%, tu savo realiai nekenki, nes tu jau viską surinkai, ko reikia, ir tu gali emociškai pasimėgauti to kitų maisto. Apie ką kalba? Žinot, aš dar labai gerai prisimenu, dabar galbūt kitokį pavadinimą įgavo, bet maždaug prieš 20 metų buvo labai populiarus lieknėjimo būdas skaičiuojant kalorijas. Ir pagal tą metodą buvo leidžiama valgyti 800 kalorijų. Kiek? 800 kalorijų per dieną. Na, įvairiai, bet ten buvo būtent 800 kalorijų. Gal tada iš karto, kaip gydytoja dietologija, jūs įvardinkit, kokia yra mažiausia riba vyram ir moteriam kalorijų sveikatai aprūpinti vidiniams organams, smegenims ir viskam, kad žmogus tiesiog dar būtų sveikas. Jo, tai yra čia niuansai, kasdienybė ir, sakysim, išimtinės dienos. Tai jeigu mes kalbam apie apie tokį ilgai užsitęsusi tam tikrą, na, testinį kalorijų kiekį, kuris būtų sveikatai palankus, tai moterims yra 1200 kalorijų, vyrams 1500 kalorijų per dieną. Tai yra tas minimumas, kuris dėja dažniausiai be specialisto irgi sudėtingiau yra aprūpinantis būtinosiamis maistinėmis medžiagomis. Kalorijų tai čia dažniausiai bus trūkumas, bet tu gausi vitaminus, mineralinės medžiagas, vat, jo, tos, to, ir tuos, na, baltymų gausi galbūt tiek, kiek na, užteks ten tiems baziniams poreikiams. Bet čia neįskaičiuojam aktyvumo. Oi ne, jokių būdų dalyko. Nei aktyvumo, nei raumenų auginimo, nei tonuso didinimo, čia neįskaičiuojama. Tai vat grįžtant prie tų 800 kalorijų dietos, tai tikrai jinai būdavo veiksminga, bet kas be ko, ir žmonės, kurie vadovaudavosi, oi, man nesunku, aš čia tiesiog pasiskaičiuoju kalorijas, aš galiu valgyti bet ką, nes taip buvo leidžiama, galiu valgyti bet ką ir man tas lengva, bet galų gale vis tiek, iš kur aš apie tai žinau, dėl to, kad jie vis tiek sugrįždavo pas mane po tam tikro laiko ir sergantis nutukimu toliau, nes, na, mes puikiai suprantam, 800 kalorijų, vos bazinį metabolizmą patenkinantis kalorijų poreikis ir galų gale išsibadauji ir tu nori, nenori, paskui pradedi valgyti. Bet norėjau pasakyti tai, kad tas 800 kalorijų buvo tokių žmonių, kurie pataikaudami savo emocijomis, jie susirinkdavo iš saldainių. Sako, tai koks skirtumas, aš 800, aš 4 saldainių suvalgau ir man labai gerai. Ir aš galiu savaitę būti, aš saldainį galiu. Ten susidalina gabaliukais ir visą dieną jisai valgo saldainį. Ten tiesiog. Bet yragi Amerikoje atlikti tokie įdomesni tyrimai. Tas pats Twinkies tyrimas ir McDonald's tyrimas, kur, man atrodo, vienas iš dietologų dėstytojų Amerikoje Twinkių dietos ėmėsi, vis pusę metų valgė vien tik tai Twinkių sausainius, sumažino kūno svorį 30 kg ir įrodė tai, kad valgant bet ką, sumažinus kūno svorį, bet tikslas buvo tik tai sumažinti kūno svorį ir įrodyt, kad su sumažėjusiu kūno svoriu pagerėja kraujo rodikliai. Kad būtent virsvoris ar nutukimas turi didelę įtaką kraujo rodikliams. Aišku, tai nebuvo kalbama apie tai, kad ten galbūt nesurinko kažkokių maistinių medžiagų ir panašiai, tik buvo noras įrodyti būtent tai. Tai kaip ir tai irgi trumpalaikė gal ir veiksminga, bet neilgalaikiam būdui. Žinot, vat net ir, na, sakysim, Atkinso dieta, kurią labai čia ir pas mus labai, dabar vat dabar tokia, keto vadinama dabar, dabar tokia vat kažkokia modifikuota, jinai gaunasi ta keto dieta, sakysim, tai yra tos dietos, kurios įvardijamos pačios geriausios svorio mažinimui. Dėl to, kad, na, sotumas užtikrinamas yra ir ketozės fone svorio kritimas pakankamai lengvai vykstantis yra, bet
jau šiai dienai ir konkrečiai apie keto dietas yra atlikti tyrimai, bet kalbant apie Atkinso dietą, kuri buvo anksčiau, jau turi savo istoriją, yra aiškiai patvirtinama tai, kad, sakysim, svorio mažėjimas kartu ir hipertenzijos rodikliai, kai kurie ir netgi lipidų rodikliai, jie gerėjantis yra iki pusės metų, kol tu laikaisi. Mhm. Po 6 mėnesių viskas eina blogin. Dėl maistinių medžiagų ir visų nutrientų trūkumo. Taip, dėl maistinių medžiagų ir jau tada dėl tos komponuotės, nes Atkinso ir ta pati keto dieta, jinai daug riebalų turinti. Jeigu tu keto dietoje gali ten pažaisti ir rinkti su augalinių riebalų daugiau, tai sakysim, Atkinso dietoje visiškai nekreipiama dėmesio, iš ko tu gauni tą riebalą. Ir daug žmonės valgia gyvūninių riebalų, kurie turtingi sočiaisiais riebalais. Ir po to dislipidemijos žymiai ryškesnės, dažnesni širdies kraujagyslių lygų įvykiai stebėti. Tas pats cukrinis diabetas, vėl visos tos lėtinės lygos, dėl kurių norisi nutukimą gydyti, tai vėl viskas bujoja ir nieko iš to gero. Dėl to ir yra kalbama, taip, tu gali bet kokią dietą pasirinkti svorio sumažinimui, bet pageidautina, kad tu svorį sumažinai, tai truko kažkiek tai laiko. Na, priklausomai nuo tavo sveikatos būklės, tavo metų skaičiaus, to svorio sumažinimas sveikatos pagerinimui gali būti netgi 10%, kai kuriam užtenka to. Bet tu pasiekiai sveikatai palankų, sakysim, svorį ir toliau turi laikytis jau sveikatai palankaus maitinimosi principų. Be fanatizmo. Būtent. O pratęskime apie keto, nes keto iš tikrųjų, kaip ir jūs sakot, kažkokia dabar yra ant bangos ir yra tų fanatikų, kurie bando įrodyti, kad su keto mityba galima kone visą gyvenimą maitintis, tai galbūt papasakokit šiek tiek, iš kur jinai iš vis yra kilus. Tai su keto mityba, žinoma, galima visą gyvenimą maitintis, nes jinai ir kilusi būtent yra iš žmonių, kurie serga epilepsiją, nevaldoma epilepsija, gydymo, kadangi gydytojai dirbę su tokiais pacientais nustatė, kad esant ketozei, išreikštai ketozei kūne, žodžiu, galima valdyti tam tikrus procesus smegenyse ir suvaldyti epilepsijos priepolius. Taip. Tai bet, man jau vien šitas faktas verstų susimastyti apie sveikam žmogui keto dietos taikymą. Bet palikim. Ką ir norėjau, prie ko norėjau privesti. Taip. Taip. Tai iš ten atėjusi pati šita keto dieta. Ir kartu lygiai grečiai buvo pastebėta, kad žmonės, kuriems taikoma ši dieta, jie lengviau tvarkosi su svorio pertekliumi. Ir tada jau ši dieta dideliais tempais iškeliavo į visuomenę, kaip tokia nesunkiai svorio korekcijai tinkanti dieta. Dar aptikta yra tai, kad ketozės fone kai kurių vėžio formų ląstelių galima primažinti dauginimas kai kurioms. Antro tipo cukrinis diabetas kai kada irgi tinkamai gali būti valdomas, bet vėl grįžtant prie tos pirminės epilepsijai skirtos dietos. Žmonės gyvena su ta dieta visą gyvenimą, ta dieta yra sudėliojama kiekvienam žmogui individualiai, parenkant ribinį tą santykių makronutrientų, kiek ten gali būti ar angliavandenių ir jų vis tiek kažkiek tai turi būti toje dietoje. Bet jau gali dietoje būti, man atrodo, iki 50 gramų per dieną. Taip, nedaugiau. Tiesiog ten dažniausiai procentas yra skaičiuojamas, bet likusioji dalis maistinių medžiagų yra duodama specialios paskirties medicininiais preparatais. Ir dažniausiai ši dieta yra taikoma vaikų amžiuje, pradedama taikyti vaikų amžiuje, yra specialūs mišiniai, kurie papildo žmogaus tokio racioną. Vadinasi, tu su įprastu maistu nelabai gali gauti, surinkti reikalingą maistinių medžiagų kiekį, kad galėtum visą gyvenimą sveikatai palankiai gyventi.
Aš gerai nežinau. Tai va. Kiek keto mityboje prabuvus jau gali atsirasti kažkokių tai šalutinių? Pusmetis yra vėlgi tas pats pusmetis yra nerekomenduojama ilgiau. Nes jau dabar irgi ir tų širdies kraujagyslių įvykių dažnesnis skaičius ir inkstų veiklos sutrikimai yra dažniau pasireiškintis ir galų galia maistinių medžiagų trūkumas. Kalbant apie, vat, mes šnekam jau kuris laikas apie tą sveikatai palankus maitinimasis ir taip toliau. Žinot, tiesą sakant, maisto įtaka žmogaus sveikatai, kad mes išvengtumėm to ligų atsiradimo, na, tik tai kai kuriais atvejais, kai yra alergija arba ten kažkoks tai fermentų trūkumas, vat, pasireiškia čia ir dabar. O iš tikrųjų tai, kad mes kažką blogai darom savo maitinimėsi, tai 10 metų kartais ir daugiau gali užtrukti. Pakalbėjom apie keto. Yra kita dieta, detokso dietas. Taip. Ką galite apie tai papasakoti? Nes tai labai madinga, vat, 2 savaites sultis geriu, labai stebuklinkai svoris krenta, kažką tai, kažkokius toksinus išvarinėjo iš organizmo. Ne, aš tai, kad šitas, vat, pats tas žodis, jisai yra, iš esmės, tai toks madingas, bet savo esmę klaidinantis, na kas čia toksikuoja, na ką čia, užsitoksikavęs, kad tau reikia detoksikuoti. Na, jeigu tu būtų užsitoksikavęs, tai iš tikrųjų tai iš karto sveikata apie tai duotų žinoti. Kai tu esi apsinuodęs, nes na, toksinas nuodas yra. Jeigu tu apsinuodėjai, tai tavo organizmas apie tai praneštų iš karto. Na, o šitie tokie detokso, vadinkim, tos dietos, kurios dažniausiai yra skatinančios šlapimo varimą arba dažnesnių tuštinimasi, tai arba labai mažai kalorijų turinčios, tai vadinkim tokį dalinį badavimą tokį paskatinančios. Na, jeigu jūs manęs būtume to paklausęs prieš maždaug 20 metų, aš būtų nesąmonę kažkokia, o dabar tai aš žiūriu į visą tai atlaidžiau. Todėl, kad viduj, tai aš tą patį galvoju. Bet, tik garsiai jau taip negaliu. Bet garsiai sakau, kad žinot, bet koks susirūpinamas savo valgymo procesu, yra sveikintina žingsnis. Svarbu, kad tai, ką tu darai, per ilgai neužsitęstų, jeigu tai yra na, hipo kažkoks tai variantas. Tai jeigu tu ten nori su tom sultimis pažaisti, na gerai, savaitę. Ok, tu tiesiog atkreipsi dėmesį, bet svarbiausia save matyti ne toj detokso dietoj, o po to, kas bus. Nes bet žinot, žmonės tai nuoširdžiai tiki, kad tai yra būtent išeitis sumažinti kūno svorį greitai ir jisai negrįš. Bet iš tikrųjų su detoksu nustebuklingai -5 kg per kelias dienas. Taip, ir per kiek grįžta? Čia jau kita kalba. Čia jau kita kalba, bet būtent. Tai. Ir svarbiausia, kad per tas kelias dienas, tai ne riebalinis audinys nukrenta, o būtent skysčių netekimas yra. Na, mes tos biochemijos kūne tikrai nepakeisim su jokių sulčių dieta, va taip, va čia ir dabar. Nes dėl to man ir patinka, sakysim, prieš kažkokį keitimą atlikti kūno sudėties analizę, kad žmogus matytų realią situaciją, kas vyksta su juo kūnu. Tai tu, na, impedansu pamatuoji tą kūno sudėti, darai kažką tai ir po to įvertini, kokių audinių dėka tu netekai to svorio. Koks geras patarimas. Tai. Ateini prieš detoksą, tai. Prieš sulčių dietą. Būtent. Pasidarei tą tyrimą, matai, aha, riebalų ten tiek procentų, būtent. Vandens tiek procentų, tai. Po savaitės pasimatavai, tai. Vandens netekai, o riebalai liko. Būtent. O kokių dar turi grėsmių sulčių dieta? Na, ką aš matau, tai okei, tai sakys, gaunu ląstelienos, bet tai yra smulkinta ląsteliena, tai nėra pilnas vaisius, ane? Tai yra cukraus perteklius ir tu gauni vieną angliavandenį. Na, dabar taip, sakysim, apie fruktozę esančią vaisiuose, mes tikrai galim žymiai ramiau į tai žiūrėti, negu kad
Sveikatai nepalanku yra pridėtinis cukrus, tas, kurį mes dedam šaukšteliu ir tai, kas yra produktuose. Kas yra žaliaviniam, tai yra vaisius, yra žaliavinis produktas, yra ta fruktozė, viskas su jie yra gerai. Ar gali būti jos perteklius? Jos perteklius, žinot, šiaip jau perteklius jos nebus, bet bus kitų medžiagų trūkumas. Ir va čia ir yra tas niuansas, kad mes turim valgyti įvairų maistą, ne tam, kad na, vat, koks aš čia kietas valgau įvairų maistą, o tam, kad gautumėm įvairias maistinės medžiagas. Nėra to stebuklingojo produkto, kuris turėtų visas reikalingas maistinės medžiagas. Ir tie patys vaisiai, jie vieni turi daugiau vienų vitaminų, kiti mineralinių medžiagų, kalbant apie skaidulas. Tai tiesą sakant, pati skaidula, jinai to, jeigu su visom, su visais tirščiais, sakysim, paliekama, tai in tik mechaniškai apdorojama, bet pati skaidula, ar jinai buvo tirpi, ar jinai yra netirpi, jinai vis tiek išliekanti yra tame produkte. Jeigu su tirščiais. Jo, jeigu su tirščiais. Ir jinai vis tiek patenka į žmogaus organizmą, bet mes kramtydami maistą, pavyzdžiui, kasdami obolį ar kitą vaisių, mes jau pradedam jį virškinti seilių išsiskirimo pagalba burnoje. Ir tas seilių išsiskirimas, jis nėra šiaip sau vien tik tai, kad virškintum, bet jau čia prasideda tam tikrų maistinių medžiagų ir kai kurių fitochemikalų išskirimas iš to produkto, kuris, pavyzdžiui, mechaniškai jį apruošiant, dalis fitochemikalų kontakte su oru pradeda irti. Tai na, sumažinamas maistingumas, sakysim, šiek tiek paties vaisiaus. Ir kalbant apie sulčių dietas, tai jos visuomet bus, turės per mažai riebalų, turės per mažai baltymų. Tie makroelementai, mes turim gauti tam tikrą riebalų, baltymų, angliavandenių kiekį. Na, nėra taip, kad mes galėtumėm kažkurio iš šitų dalykų negauti. Ar kuris makroelementas yra svarbiausias pirmoji vietoj? Nėra tokio. Jie visi yra labai, na, praktiškai tolygaus svarbumo mūsų organizme. Kiekiai ten skiriasi ir panašiai. Taip galima sakyti, baltymas būtų čia jau kaip ir, na, tas, kurio, nes visos tos tie trys makro nutrientai, jie duoda ir kalorijas. Tai norėtųsi, kad būtų sudėliotas racionas taip, kad baltymų nereiktų naudot kalorijoms, kad mes energijai gaminti. Kad energija būtų gaunama iš riebalų arba iš angliavandenių, nu, tai ir iš to, ir iš to. Bet kad nebūtų gaminama energija iš baltymų. O grįžtant prie vaisių, mes žinom, kad yra raumenų glikogenas ir kepenų glikogenas. Kiek reikia vaisių per dieną? Nu, įsivaizduokim, kad yra subalansuota mityba ir kad nepadauginti tų pačių vaisių, kad kitiem produktam liktų kitiem elementam. Kiek vaisiaus ar vaisių reikia, kad atstatyti kepenų glikogeną? Na, žinot, sunaudojama yra atsargos, vėlgi, priklausomai nuo to, koks buvo maitinimasis, bet tas teorinis sunaudojimas kepenyse sukauptų glikogeno kartu ir su raumenyse įvykti gali intensyviau sportuojant per 2-3 paras. Toks vat, yra skaičiavimas. Dabar, kad atstatyti, tai vėlgi, tas atstatymas vaisių norma dienai, ne tam, kad atstatyti glikogeno atsargas, bet tam, kad gauti reikalingas maistinės medžiagas, yra 200 gramų. Tai realiai vienas didelis obolys. Realiai taip. Ir taip, to taip. Jau pakanka. Ir to sočiai pakanka. Kai tuo tarpu, pavyzdžiui, su daržovėmis yra truputį kitas požiūris. Nes kalbant apie vaisius, tai yra naudingas maisto produktas, bet turintis savo rekomenduojamą didžiausią kiekį. Kai tuo tarpu daržovės, ne krakmolingos daržovės, bet būtent lapinės daržovės, tame tarpe pomidorai ir spalvotosios daržovės, tai jos neturi savo didžiausio rekomenduojamo kiekio. Jų rekomenduojama suvalgyti ne mažiau kaip 0,5 kg per dieną. Bet tada man kyla kitas klausimas. Kaip su skaidulu? Nes jeigu aš dabar pradėsiu valgyti kibirais daržovės, tai tikėtina aš padauginsiu skaidulų ir tada atsiras kažkokių tai, nu, nemalonių pojūčių. Iš ties... Koks yra skaidulų
poreikis organizmui, tai tada atsiriamėm į kitą, kad galbūt ir tų dalykų nereikia jau ten visiškai fanatiškai daug valgyti. Skaidulų žmogui per dieną reikėtų maždaug 25-30 gramų. Ta gauti vien tik tai su maistu yra labai sudėtinga. Išties, na, surinkti, tai vien su daržovėmis nesuvalgysim mes tiek tų daržovių, kad gautumėm tą reikalingą kiekį, čia dar turėtų ateiti viso grūdo gaminiai, bet kad košės. Taip, surinktumėm tą reikalingą skaidulų kiekį. Dabar yra kitas niuansas. Skaidulos yra naudingos mums todėl, kad jos koreguoja tranzitą žarnų turinio per mūsų žarnyną, tai palengvina na, patį virškinimo procesą, pagerina tolygiau įsisavinamos maistinės medžiagos ir angliavandenį tame tarpe, geriau patenkantis yra į organizmą. Bet svarbiausias jų vaidmuo yra aprūpinti maistinėmis medžiagomis bakterijas, mūsų gerąsias žarnyno bakterijas. Mikrobiotas. Taip, ir būtent skaidulų trūkumas, jisai yra susijęs su pakitusia mikrobiota mūsų žarnyne. Pakitusi mikrobiota, jinai atsakinga yra tame tarpe ir už nutukimą. Dabar jau yra žinoma, kad ir depresija sergančių žmonių mikrobiota yra kitokia. Ir visa kita, žodžiu, kad jeigu šiaip jau pasižiūrėt statistiškai, tai bakterijų gyvena ženkliai daugiau mūsų kūne, negu mes turim ląstelių savų. Tai man taip kyla klausimas, kas čia šeimininkas. Ar tos svetimos bakterijos? Taip, ar... Tai jos, kas čia svetimas? Ar mūsų pačių ląstelės svetimas? Man čia kažkas tai yra panašaus, kai, žinot, kai stebi filmus, kur ten banginiai plaukio ir aplink juos ten tokių visokių žuvelio aplinkui, tai kažkas tai panašaus yra ir mūsų santykis su bakterijomis ir šiai dienai yra žinoma, kad tam tikri sąstatai bakterijų, jie yra atsakingi už mūsų sveikatos būklę. Jeigu trūksta vienų ar kitų bakterijų, galva skauda, kraujo spaudimas nesireguliuoja ir taip toliau. Taigi tas reikalingas skaidulų kiekis, jisai užtikrina mūsų bakterijų gyvybę. Ir būtent gerųjų bakterijų dauginimasi. Dabar bakterijoms dauginantis. Tai mes privalom gauti skaidulų tam, kad jeigu mes gauname bakterijų su maistu, jos tinkamai daugintųsi. Ir ne tik, kad bakterijos gaunamos su maistu galėtų daugintis, bet mes kiekvienas, kai gimstam, maždaug iki trečiųjų mūsų gyvenimo metų užsisėja mūsų organizmas bakterijosmis. Žarnynas, oda ir visur kitur užsisėja bakterijomis ir tos bakterijos yra unikalios kiekvienam mūsų. Tai yra tarytų mūsų piršto antspaudas. Iš tiesų. Dar turbūt reiktų, gal jūs galite išsiplėsti, man teko studijuoti tą visą procesą, kai vaikas gimsta ir koks yra bakterijų aprūpinimas kūdikio, kuomet daromas cezario pjūvis ir, pavyzdžiui, kai gimsta natūraliai. Taip, tai sveikatai palankiausios bakterijos, jos užsisėja tuomet, kai yra mama sveikų dantų, sveikai besimaitinanti, besilaukianti, kai jos lytinė sistema yra sveika, kai gimsta vaikas natūraliu keliu ir kai maitinamas mamos pienu. Iki kelių metų ar kiek iki tiek, kiek reikia, iki tiek, kiek gali. Ai, kiek bet gali, iki ne? Kiek gali, šiaip jau minimumas yra 6 mėnesiai, bet jeigu gali maitinti iki 2 metų, tai yra šaunu. Bet tik tai tiek, kad maistinių medžiagų papildymas jau nuo 6 mėnesių turėtų įvykti kitu maistu. Bet tai va. Ar tai reiškia, kad kūdikis, kuris bus atitiks visus šitus dalykus ir bus maitinamas iki 2 metų, papildant maistinę medžiagom, jis bus ženkliai sveikesnis ateityje ir jo bus mikrobiota geresnė taip, negu... Tokia statistika būtent. Ir šitoje situacijoje yra sveikatai palankiausias, žodžiu, bakterijų sąstatas. Unikalus kiekvienam žmogui, netgi identiškų dvynių yra skirtingas. Ir
tos bakterijos savo gyvena mūsų organizme ir vargo nematytų, jeigu mes negyventumėm. Bet mes gyvenam užterštoje aplinkoje, kažkas mūsų aplinkoje rūko, paskui, kai užaugam, kažkas pats pradeda rūkyti, kažkas stresuoja labai smarkiai, čia vėlgi stresas. Nutinka taip, kad galbūt kažko nesugedusio suvalgiau ir teko vartoti antibiotikus. Tai va šitie visokie išoriniai veiksniai, jie įtakoja bakterijų sąstatą mūsų žarnyne. Ir tos bakterijos gali vienos biškį pridusti, kitos ne. Ir tas mūsų unikalus bakterijų sąstatas, jis vis tiek išlieka, bet tik tai tie, kad gali pasidauginti kitų bakterijų, esančių mūsų žarnyne, bet ne tokių sveikatai palankių. Mes turim žarnyne ir sveikatai palankių, ir nesveikatai palankių bakterijų. Ir tu turi būti. Ir tu turi būti, bet tam tikras santykis. Tai žodžiu, tų, kurios yra labai geros, jų gali sumažėti. Ir tam, kad jų vėl atsistatytų reikalingas kiekis, nes vis tik tai tas sveikatai palankus bakterijų balansas yra atsistatantis, sukūrus palankias sąlygas, reikia valgyti skaidulų, tam tikrų skaidulų. Ir pavyzdžiui, kai kurios tirpios skaidulos, ten vienas bakterijas mielai maitina. Kas yra tirpios skaidulos? Tirpios skaidulos, na, grubus pavyzdys būtų pektinas, sakysim, kai mes obolį turim, tai iškepam, jis pasidaro tokios košelės, tai būtent pektinas suaktyvėja ta tirpito skaidula. Arba netirpios skaidulos, tai yra žievelės įvairios vaisių. Tai... Ar iš tiesų taip ir yra, kad žievelės yra daugiausia visų vitaminų negu pačiam vaisių ar daržovėje? Labai skirtingai. Yra tokių tyrimų žodžių, kad kai kuriuose vaisiuose yra didesnė sankaupa vienų ar kitų maistinių medžiagų prie pačios žievelės. Kai kur pačiame vaisiuje. Bet, žodžiu, čia kalba jau eitų apie tai, ar lupti ar nelupti ten tos vaisius. Nu, kivi, pavyzdžiui, valgyti su tuo ežiuku. Šiaip jau kivis valgomas su ežiuku. Bet jeigu aš jį nusiskinčiau savo darže nuo šakos, aš jį taip ir valgyčiau. Bet kivis tas, kuris atvažiuoja pas mus, jis dažniausiai vis tik tai yra, jeigu ne ekologiškas, tai jis vis tik tai dažniausiai yra naudotos priemonės jo galiojimo laikui prailginti, tai arba reikėtų kruopščiai labai nuplauti, bet aš linkusi vis tik tai pašalinti išorinę lovelę. Tas kruopščiai nuplauti, tai čia su kuo? Su šampūnu? Įvairiai, tai tekantis vanduo labai padedantis yra, bet pastangų reikia padėti, galima naudoti valgomąją sodą, bet ją irgi reikia kruopščiai nuplauti. Taip. Bet juokais, bet iš tiesų apie kruopščiai nuplovimą maisto, tai yra dabar jau mūsų visuomenė tikrai nemažai žmonių, kurie gauna imunosupresinį gydymą, na, sakysim, tam tikrų vėžių formų sergantieji žmonės arba su organų persodinimais žmonės gaunantis imunosupresinį gydymą, tai jie žino, ką reiškia kruopščiai nuplauti ir tikrai dėl savo sveikatos būklės tą ir daro ir stengiasi taip. Taip turėtų stengtis bent jau taip daryti, bet ir mes savo kasdienybėje tą galėtumėm nepatingėti parsinešę vaisius ar tas lapinės pačias daržovės tiesiog į vandenį palaikyti kažkiek, taip tekančių vandenį paskui praskalauti. Taip, o jeigu kalbėtume apie bakterijas, ir čia vat man iš karto peršasi toksai vaikystės klausimas, žinot, prisiminkim, ten 3 sekundės nebuvo ant žemės, galima valgyti. Ir kaip pavyzdžiui, tas vaikas, kuris augo super sterilio aplinko ir tas vaikas, kuris jam leido nuo žemės suvalgyti, galbūt tą nešvarų obolį suvalgyti. Ar nebus taip, kad tas vaikas, kuris taip elgiasi, jisai kur kas daugiau turės įvairių bakterijų ir jisai ateity mažiau nukentės nuo aplinkos, negu tas, kur gyvenasi super sterilio aplinkoje? Yra tam tikrų, stebima tendencija tam tikrų ligų plitimo išsivyščiusiuose kraštuose, kur ir nestebimas plitimas trečiojo pasaulio kraštuose, na, sakysim, uždegiminės žarnų ligos. Jos yra išsivysčiusio pasaulio bėda, bet pavyzdžiui, toj pačioje Indijoje, trečiam, taip, ten yra kur kas rečiau pasitaikantis sveikatos sutrikimas. Čia dėl tos priežasties turbūt visi nuvažiavę į Indiją, pirmas porą savaičių normaliai atvaikšto į toletą, net į ligoninę papuola, po to sako, jau galima gyventi. Bet tai
gali būti. Bet, žodžiu, tas perdėtas sterilumas šiandienai yra aišku, kad nėra labai gerai, bet vėlgi iš rašto nereikia išeiti iš krašto. Nu, tai žinoma, jeigu tas ten kažkoks tai maistas nukrito į balą, tai nebūtina iš jo ištraukus jį ir ten valgyti. Bet jeigu namie ant grindų nukrito, tai gal... Jeigu namie ant grindų ir ten ką tik šuniukas neprabėgo per tą vietą, tai įvertinti tą situaciją reikia. Bet, na, arba ten, vėlgi, va, apie šuniuką užsiminiau, tai... Nereikėtų su gyvūnais vienoj lovoj miegoti ir taip sakant. Bet tada, žinot, ką darau, aš kas 3 mėnesius tą tokį homeopatinį vaistą išgeriu kažkokį tenai. Bet nežinau, ar jisai padeda kažką, ar ne, bet... Ne, mes tiesiog... Bet čia vis tiek prevencija yra kažkokia? Taip pasakiau, tiesiog paskatinta visiškai nesenų patirčių... Išsiplėskit, nes daug kas miega su savo gyvūnais. Taip, ir gyvūnus reikia mylėti, ir tai yra nuostabu. Gyvūnai suteikia džiaugsmą, nusiraminimą ir netgi fizinį aktyvumą dažnam. Ir aš pati rekomenduoju, kai kuriais atvejais įsigykit jūs šuniuką, nevėžlį šuniuką, kad reikėtų vedžioti ir taip papildomai pajudėti, bet... Visiškai nesenas atvejas mums parodė, kad reikia ir tam tikrų ribų turėti tarp gyvūnų ir žmogaus. Turėjom pacientę, kur na, tiesiog nevaldomos infekcijos ir galų gale infekcija tokia, kad atspari absoliučiai visiems populiariausiams antibiotikams, kokius mes turim. Žmogus senkantis jau kachektiškas, nes... tiesiog profuziškai viduriuoja dėl tos bakterijos ir niekaip tu jos išgydyti negali, kol na, galų gale, diferencijuojant situaciją, paaiškėjo apie šuniuką, kad labai mylimas šuniukas, tai tiriant šuniuką ir tiriant paskui pacientę ir paskyrus jau tada ir pagal na, tokį kaip yra tokie ypatingiams atvejams skirti rezerviniai antibiotikai, tai paskyrus tą antibiotiką įtarus, tą jau priežastį, dėl ko tas užsikrėtimas visą laiką gali įvykti, tai pasiektas ir rezultatas buvo. Nu, žodžiu, dabar aš jau viskas grįšiu, mano šuo miegos ant žemės. Ką padarysi? Teks atsiprašyti savo roksės, bet jau kito varianto nėra. Na, tiesiog sakau, mylėti šunis reikia, bet... Na... Ar šunis ir katės tas pats? Taip. Gyvūnas yra gyvūnas. Ir gyvūnas yra gyvūnas. Kiekvienas gyvūnas turi savo bakterijas. Jam reikalingas tas bakterijas, savo tos probiotikus ir jo sveikatą užtikrinančius. Kurie netinka mūsų. Kurie netinkantis yra kitai gyvai rūšiai. Taip yra. Ir dėl to reikia iš tikrųjų ten bučiuotis su šuniukais arba gyvūnėlės arba kartu ten lėkštėm dalintis, na, nebūtina. Išties. Gal jau per daug, aišku, pas lėkštėm dalintis. Bet sakykit, dabar labai dažnai girdžiu apie helikobakterį ir jisai toksai kaip ir išpopuliarės, nenoriu sakyti išpopuliarės, bet gal padažnės anksčiau, gal galite išsiplėsti apie šitą bakteriją, nes apie ją dažnai kalbama. Mano asmeniškai šeimoje mano tėtis 2 kartus neturėjo ją ir tikrai jautėsi labai blogai. Vienas pažįstamas sportininkas net prarado didelę raumenų masės kiekį, ta prasme, nu, baisi bakterija. Ir ar jinai dažniau plinta, dėl kokių priežasčių jinai atsiranda ir kaip pastebėti, kad galbūt būtų laikas nueiti išsitirti ir pasižiūrėti? Ši bakterija yra unikali. Dėl to, kad jinai gyvenanti yra ypatingai rūgščioje terpėje, gyvena skrandyje. Įsivaizduojate, pH yra na, labai didelis rūgštingumas. Atrodo, viskas ištirptų tik ne jinai. Netgi, pavyzdžiui, jeigu mes vartojam ten kažkokias, vėlgi grįžtam prie tų pačių probiotikų, kai vat, antibiotikų kursas sugertas, yra rekomenduojama vartoti probiotikus, tai netgi reikalavimas yra probiotikams šiuo laikiniams, kad jie praeitų skrandžio rūgšties barjerą. O helikobakter pylori bakterija, jinai puikiausiai yra prisitaikius ir ten gyvena.
Ir tas užsikrėtimas šia bakterija, jisai įvyksta buityje dažniausiai. Vienas kitam galima perduoti per bučinius, pavyzdžiui, per indus ta bakterija gali perduodama. Kai kam jinai visiškai nesukelia jokių simptomų, bet kai kam, kas turi jautresnį skrandžio gleivinę ir kai kurius kitus virškinimo organų situacijas, gali sukelti, tai yra viena iš skrandžio vėžio priežasčių, tiesiog opalgių ir kartu skrandžio vėžio priežasčių. Dėl to, jeigu yra helikobakter pylio ir nustatoma, o jinai nustatoma tuo met, kai žmogus jaučia simptomus. Tai yra, gali būti rėmuo, deginimas, skrandyje, kažkoks nevirškinimo jausmas. Na, žodžiu, tie simptomai, dėl kurių žmogus kreipiasi pas gydytojo gastroenterologą ir atliekamas tyrimas, šiais laikais galima tą helikobakter pylio įvairiais būtais nustatyti ir iškvėpamo oro, įvairiai, bet toks klasikinis, tiksliausias, sakysim, metodas yra darant endoskopiją paimti biopsiją ir tiesiog taip yra nustatoma, ar yra tos bakterijos, ar nėra žmogaus organizme. Ir jeigu yra simptomai ir ta bakterija yra nustatyta, paprastai yra šių dienų medicina rekomenduoja ją sunaikinti. Tai yra rimtų antibiotikų ten ciklas ir juos reikia suvartoti. O tai nėra, kad ir geros bakterijos sunaikinamos tada? Tai žinoma, kad sunaikinamos. Antibiotikas nei akių neturi ir jam visiškai vienodai. Jisai nepasirinka atėjęs į link bakterijos, ar tu gera, ar tu bloga, nestato prie sienos. Ir, jo, jis tiesiog iš eilės visą tai šluoja ir viskas. Ir dėl to po antibiotikų kurso ir yra svarbu vartoti probiotikais turtingą maistą arba probiotikus ir prebiotikus, tai yra skaidulas, nes nėra taip, kad būtų išnaikinamos visos absoliučiai žarnyno bakterijos. Vis tiek lieka ir va tas tokia terpė, kuri ateina su probiotikais ir prebiotikais iš išorės, padeda atsinaujinti žarnyno bakterijomis. Nes kai, ką mes gaunam iš išorės, pavyzdžiui, ten kefyrą, jogurtą su gerosiom bakterijom, kambučią geriam arba valgom probiotiką, tai išorinė bakterija, nors ir štamas lyg, tai yra toksai pat kaip ir mūsų bakterijos, neapsigyvena. Žodžiu, maždaug 5-7 dienos pabūna ir pašalinama laukan. Tos iš išorės atėjusios jos dėja yra nepriimamos žmogaus organizmo. Wow. Jos tik sukuria palankę aplinką, na, padeda toms likusioms mūsų bakterijoms pasidauginti iki reikalingo kiekio. Tai reiškia, viskas. Tai yra kaip įrankis, skatina viduj būtent, esančias daugintis. O dabar, jeigu pakalbėtume pieno produktus, ir tikrai gal ir dabar yra ta mada, bet yra žmonių, va, aš tiesiog žinot, būna žmonės, kurie va, sugoja, naujas dabar. Dabar nevalgau pieno produktų. Kodėl? Nu, vat, nes girdėjau, kad nesveika. Taip. Ir pakalbėkime apie tą pačią laktozę. Nes kiek aš skaičiau keletą tyrimų, kad netgi žmonės, kurie netoleruoja laktozės, jie gali suvalgyti tam tikrą kiekį nedidelį pieno produktų, kuris nesukels kažkokių tai neigiamo šalutinių tų poveikių. Ar yra tas kiekis kažkoks? Laktozės netoleravimas yra ne viena lytis, jisai yra pilnas, dalinis, žodžiu. Jisai daliai žmonių bus taip, dalis iš viso turėtų simptomų norint išvengti. Bet vėlgi, laktozės netoleravimas yra įgimtas arba įgytas gyvenimo eigoje, tai galima taip jau, jeigu nutiko, tai netoleruoja tos laktozės nuo prigimties arba vėliau, pavyzdžiui, dažnų kažkokių virškinimo sistemos ligų pasekoje, kokiais nors tai gastritais dažniau sirgo ir panašiai, tai pradeda nesigaminti pakankamai fermento laktazės ir taip nevirškinamas pieno cukrus. Gali būti susiklošius aplinkybėms taip, kad ilgesnį laiko tarpą, kiek tas yra ilgesnis tarpas, nėra aišku, bet tai tikrai ne viena diena ir ne savaitė, o greičiausiai mėno ir ilgiau,
Jeigu žmogus nevalgo dėl, nu, dėl kažkokių tai priežasčių pieno produktų, tai to fermento pradeda gamintis mažiau organizme ir paskui na, gali vėl prieiti prie normalaus pieno produktų toleravimo, bet dažnas išsigasta. Na, tiesiog, nes iš tiesų laktozės netoleravimas nėra pats maloniausias dalykas, nes arba išpučia pilvą labai smarkiai, arba paleidžia vidurius, dažnam ir galva skauda. Na, tiesiog tokie iš tiesų negalavimai, kurie na, nėra patys maloniausi. Bet laktozė maiste, jinai yra vėlgi laktozė, pavyzdžiui, pieno produktuose padeda įsisavinti kalcį. Bet jeigu, tarkim, kalbėtume apie kiekius, tai kiek to pieno, jeigu neturim jokio ten netoleravimo, tiesiog esam sveiki ir galime valgyti pieną, kiek to pieno tai yra, mes galime per dieną suvalgyti? Pieno produktų skaičiuojama 1-2 porcijos per dieną. Kas ir yra ta porcija? Dabar porcija. Ta porcija yra nepilna stiklinė pieno arba kefyro, nas kisto, sakysim, pieno produkto. Arba tai ten yra apie maždaug 80 gramų varškės. Arba toks piršto dydžio sūrio gabalėlis. Tai yra viena porcija. Dabar visi, kurie namie taip pakelį sūrio suvalgydo. Aha, supratau. Na, tai, bet tai vėlgi tikslai yra kiti. Jeigu žmogus yra intensyviai sportuojantis ir jam reikia gauti baltymų, tai jisai kitaip dėlioja visą šitą dalyką ir jo tikslas yra auginti ten raumenų masę, sakysim, ir tai jo kiekiai yra kiti. Mm-hmm. Nu taip, tai čia jeigu apie baltymus kalbėtume, tai poreikis baltymų žmogui, kuris nėra fiziškai aktyvus ir kuris yra labai fiziškai aktyvus, tai yra didžiulis skirtumas. Taip, ir labai fiziškai aktyviam žmogui surinkti vien tik su maistu irgi, na, tada labai kalorijų kiekis išaugs, jeigu vien tik tai su maistu. Vis tiek baltymais praturtinimas maisto, jisai dažniausiai reikalingas. Mhm. O jūs sakėt, kad mažėja fermentų organizme, kuomet mes to produkto nevalgome. Ir dabar irgi dažnas atsisako kvietinių produktų, duonos, miltų, makaronų, absoliučiai visko, kas yra iš kviečių, nes nu, yra toks gajus mitas, kad tukina, miltai tukina. Taip, ir dar glitimo ten yra tokio baisaus baltymo, kuris taip, ir va, tai, nu čia dar kita tema. Taip, čia vienas. Tai ar nebus taip, kad žmonės, kurie pernelyg save riboja kviečiais glitimu, tai po to jie ir turi tų problemų ir vėliau negali valgyti. O jeigu reguliariai valgai ir duodi savo to maisto, tinkamais kiekiais tų problemų vėliau nepatirsi. Su šita produktų grupė ne visai taip išeitų, dėl to, kad laktozė yra unikalus pieno cukrus ir jo virškinimui reikia fermento tik tą darančio. Aha, tai reiškia, tai jeigu tai visą gyvenimą vartoju pieno produktus pakankamai nedideliu kiekiu, aš problemų neturėsiu. Greičiausiai taip, jeigu nebuvo įgimtos tos labai. Okay. Bet. O kaip su kviečiais? O dabar kalbant apie kviečius, tai iš ties, kaip sako, bet žmonėje daug, mes visą laiką norim surasti kažkokį tai kaltininką. Ir dažniausiai ieškom aplinkojo, nepasižiūrim į veidrodį. Ir tas kaltininkas, vat būna, tai buvo periodas bulvės, tai paskui dabar duona, tai miltiniai gaminiai. Iš tiesų, bet kurio produkto perteklinis kiekis, jisai taip, jisai sveikatai nepalankus, bet dažniausiai ne vien tik dėl to, kad jo kiekis yra didesnis to produkto, bet dėl to, kad tuo tūriu mes užimam vietą kito maisto, kurio mes neprivalgom tiek, kiek reikėtų. Ir tai įvairovė nukenčia. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, kalbant apie žmogaus įsikišimą į maisto pramonę, tai kuo mažiau įsikišama, tuo yra sveikatai palankiau. Vėlgi, grįžtant prie tų pačių bulvių. Jeigu tu išvirsi bulvę ir ją suvalgysi va tokią išvirtą bulvę, viskas bus super. Bet jeigu tu tą bulvę išvirsi, užpilsi ten spirgučiais grietinę ir panašiai, tai jau tada taip, pasirodo kalta bulvė. Na, tai dabar taip. Jūs ką tik, kaip suprantu, teisingai pasakėt, kad bulvės yra gerai.
Taip, aš tą norėjau labai pasakyti. Ačiū Dievui. Taip. Ačiū Dievui. Tai dabar grįžtant vėlgi prie tų kviečių produktų. Tai jeigu mes valgysim kietųjų kviečių makaroną arba viso grūdo kviečių duoną, tokiu kiekiu, koksai yra man reikalingas, viskas bus tvarkoji. Bet jeigu aš kiekvieną dieną už kiekvieno žando būsiu užkišęs krosaną arba kitą kažkokį tai baltų miltų gaminį po batoną suvalgysiu per visą dieną, aukščiausios rūšies miltų gaminį, kuris yra išties tik tai tuščios kalorijos, tai nieko gero negausiu. Taip, tai tada kaltas bus tas batonas, bet realiai tai mano nenoras daryti savo lėkštės turinį įvairų. O dabar aš norėčiau pakalbėti apie maisto derinimą. Negalime mėsos valgyti su bulvėm, negalime valgyti angliavandenių su baltymais, negalima to, negalima ano. Kiek tai turi įtakos iš tikrųjų mūsų organizmui, jeigu aš pavalgęs bulvės su mėsa, jaučiuosi gerai, nematau problemų, viskas susivirškina, nueinu į tualetą, jaučiuosi energingai, po 3 valandų vėl aš noriu valgyti. Ar tikrai tai jau taip yra nesuderinama? Absoliučiai suderinama, ne. Iš tiesų tai tas, vėlgi, ta maisto derinimo idėja yra, arba dieta, jinai atėjusi iš sergančių žmonių dietų. Tai sergantysis kai kuriomis ligomis taip turi elgtis, dėl kai kuriomis virškinimo sistemos ligomis sergantiesiems taip yra skiriamas maistas ir nerekomenduojama valgyti vieno ar kito maisto kartu, tam, kad išvengti didelio tūrio maisto kiekio vieno valgymo metu ir kad gauti reikiamą maistinių medžiagų kiekį yra kai kuriom lygom sergantiesiams rekomenduojama išskirstyti, kiek yra įmanoma tuos maisto produktus į, na, sakysim, kruopos atskirai, ten kažkoks tai mėsos su kažkokiam trintom daržovėm patiekalas, kad gautum ir kruopų reikiamą kiekį, ar ten bulvių, sakysim, ar reikiamą tos mėsos kiekį. Dabar kalbant apie sveiką žmogų, tai, žinot, iš tiesų, mūsų išskyrus vat fermentas laktazė, jisai skaido cukrų pieno. Bet fermentai, kurie skaido baltymus, kurie skaido angliavandenius, tai jie neskiria, iš kur tas yra, žodžiu, ateinantis. Makroelementas. Jo, iš kur ta maistinė medžiaga ateina, ar jinai atėjo iš bulvės, ar iš mėsos. Turint mintyje tai, kad ir mėsoje yra šiek tiek angliavandenių. Na, kaip priklauso nuo rūšės, kai kur nėra, bet kai kur gali būti. Bet, o bulvėje tai tikrai yra šiek tiek riebalų, yra šiek tiek baltymų ir šiek tiek angliavandenių. Žodžiu, vis tiek ją reikia visą suvirškinti. Ir, žodžiu, fermentai išsiskiria visi. Kai tai yra dvylika pirštės žarnos, tai yra skrandžio, tiesiog visoje virškinimo sistemoje yra išsiskiriantis fermentai, kurie virškina maistą, kuris atėjęs yra tenai. Tai žodžiu, tai ką mes matom akimis, va čia, nėra ten nieks akių. Nemato, ten akių nėra, nėra. Ten, akių mato, nėra. Ten mato tas cheminės grandinės. Būtent ten matomas yra su gerai sukramtytas arba blogai sukramtytas maistas ir dažniausiai tie diskomfortai ir susiję su tuo, kad arba maisto buvo per daug, arba jis buvo blogai sukramtytas, arba valgio metu buvo labai skubama ir prisiryjama oro, tai tie diskomfortai arba netinkamai būtų. Pagamintas. Na taip. Irgi taip. Nueina į restoraną, riebaluose keptas bulves privalgo su taip, riebaluose keptą mėsą ir tada kaltina mėsą su bulvėm, nors iš tikrųjų blogai. Gaminimo būdas kaltas, o ne pats produktas. Būtent, kokie nors tai senų riebalų, pavyzdžiui, panaudojimas buvo, tai kas vėlgi rėmens paskatins jutimą ir panašiai. Tai taip, kad iš ties viskas yra kur kas paprasčiau, negu mes norim tų sudėtingumų visokiausių įdėlioti į tą valgymą. Deja, peržengėme 1 milijardo nutukusių žmonių kiekį pasaulyje. Dabar yra 8 milijardai gyventojų ir 1 milijardas iš jų yra nutukę. Jau nekalbam apie žmonės, kurie turi serga nutukimo. Serga nutukimo, taip, serga nutukimo. Beje, turbūt vat, jūs gal galit šiek tiek paprotinti žmonės, kad tai yra liga, nes kažkaip visi dabar tas yra body positive
Ir viską aš suprantu, kai žmogus yra šiek tiek turintis viršsvorį, gerai jaučiasi, sveikas, viskas tvarkoja. Bet kur yra ta riba su nutukimu, kodėl tai yra liga? Apie tai ir, tai ir yra niuansai, žodžiu, kraštutinumai yra blogai. Ir per mažas svoris yra sveikatai nepalanku, ir per didelis svoris, kai yra riebalinio audinio išvešėjimas, irgi nepalanku sveikatai. Ir tas nutukimo įtaka sveikatai, jinai yra, turi tam tikras stadijas, ten tokia patogiausia mums, sakysim, ką mes naudom, tokia Edmontono stadijų sistema, kur tu įvertini žmogaus metabolinės, mentalinės ir fizinės galimybės, nes visi šitie trys dalykai, jie yra įvertinami specialių klausimynų dėka ir tu žinai, kokį toliau gydymą taikyti žmogui, kuris serga nutukimu. Tai kalbant apie nutukimą visuomenėje, tai dažnai yra na, tokie klaidingi, pavyzdžiui, visuomenėje nėra normalios kūno masės. Yra liekni arba nutukė. Kai įvardyja žmogus, pavyzdžiui, pamato normalios kūno masės žmogų, tai dažnas tas, kuris stengiasi būti lieknas, sako, tu nutukės. Nu, gal liaudiškai sako storas. Storas, na taip, taip, storas, dar kažkaip. O kur yra, vat, gerai, kaip fiziologiškai žmogus turi atrodyti, nes dabar visi pagal išvaizdą vertina. Būtent, mes neimam visceralinių riebalų, mes to negalim pamatyti. Bet tarkim, žmogus vat, pagal išvaizdą, kokia turi būti išvaizda ta, imkim, sveiką žmogų. Na, tai sudėtinga pasakyti apie, tai būdavo tų kūno masės indekso tam tikros ribos, kurias vat, gali orientuotis. Bet dabar kažkaip nelabai, nes dabar pradėjo daug sportuoti visi. Tai būtent, sportuojančiam žmogui ten raumeninio audinio padidėjimas, jisai truputį keičia šitą. Pas mane buvo vienu metu, kai aš buvau tikrai svėriau 90 kg, pas mane buvo preso kaladėlės, ekspekas vadinamas, bet mano kamai buvo 29,5 šalia nutukimo. Būtent, tai čia yra tie tokie tam tikri niuansai. Vėlgi, grįžtant prie impedanso, kūno sudėties analizatoriaus, tai yra vienas iš būdų įvertinti, ar jau gali turėti tavo riebalinio audinio išvešėjimas, nes nutukimas tai nėra šiaip sausvorio padėjimas, nutukimas tai yra riebalinio audinio išvešėjimas. Tai reiškia, kad riebalinis audinys yra ne tik matomas, bet ir viduj organuose visur. Būtent, riebalinio audinio per didelis organizme kiekis. Ir tas per didelis organizme riebalinio audinio kiekis, jisai skatina lėtinio uždegimo vystymas. Tai nėra šiaip sau padidėjimas ir tik tai masės padidėjimas. Tai yra tiesiog biocheminių procesų pasikeitimas. Ir tas riebalinis audinys, jis yra metaboliškai aktyvus, jis pradeda gaminti tam tikras medžiagas, kurios palaiko lėtinį uždegimą žmogaus organizme, skatina cukrinio diabeto vystymas, jis skatina širdies kraujagyslių ligų atsiradimą. Jisai yra kaip rizikos veiksnys kai kurių lokalizacijų vėžio atsiradimui. Taigi tas riebalinio audinio išvešėjimas, jisai ir galėtų būti toksai, kaip ir sakysim, na, vienas iš dalykų. Pamatuota kūno sudėtis ir tu matai, kad ten, sakysim, moteriai ten daugiau negu 35%, na, norma iki 30%, vyrų iki 20-25% yra riebalinio audinio norma. Ir matai, kad to riebalinio audinio yra daugiau negu 35%, pamatuoja juos mens apimti ir jeigu tu matai, kad moteriai jinai viršė 90 cm, 88 pageidautina, kad būtų, bet jeigu viršė 90, tai tu jau tiesiog pagalvok. Galbūt reikėtų kažkokių veiksmų imtis, kad vis tik tai sumažinti to riebalinio audinio kiekį. Tas body positivity judėjimas yra puiku, tai yra nuostabu, bet mes negalim skatinti ligos toleravimo. Nes liga kaip tokia, jinai irgi nebūtinai dabar, jinai po kažkurio tai laiko duos kažkokius tai neigiamas pasekmes. Nekalbu apie tas mechaninės, sakysim, sanariams ar dar kažkam, tai ten mechaninis svorio nešiojimas. Ir tiesą sakant, tas body positivity gali tęstis iki pirmos nutukimo stadijos. Vat dar pirma nutukimo. Bet jeigu body positivity... Bet ar reikia, kad tai tęstusi? Na, aš sakau, gali.
Bet jau tikrai nebeturi būti body positivity, kai žmogus serga antro ar trečio laipsnio ar ypatingai morbidinių nutukimų. O jeigu mes bandytume dabar kažkaip atkreipti dėmesį patys į save, įsivaizduokim, kad auga tas svoris, esam body positive, nu, dažnas nesidaro tyrimų reguliariai, ten kraujo tyrimo, duok dieve, ten pasinaudoja tą kartą į metus nueiti į polikliniką pasidaryti kraujo tyrimus nemokamai, kurios suteikia sveikatos apsauga. Bet kokios indikacijos būtų, kad jau sakyti, galbūt reiktų jau pagalvoti ir pasidaryti kraujo tyrimus ir ką kraujo tyrimai turėtų parodyti, kai jau pasakytų, kad gal reikia pradėti mažinti kūno svorį. Nes body positive tai yra daugiau apie emociją, bet ne apie sveikatą. Kalbėkime iš sveikatos pusės. Kraujo tyrimuose mes irgi ne visuomet daug ką galim pamatyti. Pavyzdžiui, dislipidemija arba ten cholesterolio kiekio padidėjimai, jie ne kiekvienam ir didelio laipsnio nutukimų sergančiam. Gali būti ir sveikas žmogus. Bet jeigu yra jau cholesterolio padidėjimas, tai tai jau vienas iš tokių dalykų. Kraujo tyrimai jie daromi dėl bendrai organizmo. Bet jeigu mes matom, pavyzdžiui, jeigu yra, pavyzdžiui, kepenų fermentų padidėjimas, tai jau gali būti signalas apie kepenų suriebėjimą. Tai jau yra rimtas sveikatos sutrikimas. Jau reikėtų apie tai pagalvoti. O šiaip tai žmogus, tu, žinot, nėra, bent jau man gyvenime nėra tekę sutikti žmogaus, kuris būtų 100% patenkintas tuo, kaip jis atrodo. Kiekvienas žmogus turi kažkokių tai norų atrodyti kitaip. Tai vienam nosis netinka, tai kitas per kūdas, kitas per storas, tai pirštų forma netinkant. Nu, žodžiu, kiekvienas atrodymą savo norėtų keisti kažkaip tai. Tai va šitoj vietoj viskas tada dėliojasi galvoje, kiek tą savo atrodymą reikia keisti ir dėl ko. Dėl to, kad tu jaustumeisi kažkiek komfortiškai, o komfortiškai dėl ko jaustumeisi, dėl to, kad kitas kažką pasakys, ar dėl to, kad tu tą sveikatą savo ilgiau užtikrinsi. Na va čia tokių yra daug psichologinių dalykų, klausimų, į kuriuos reikėtų savo pabandyti atsakyti ir susidėlioti, nes šiaip tai tas, sakau, pozityvaus kūno propagavimas man patinka, kaip judėjimas toksai, bet jisai kai kuriais atvejais aš matau, kad irgi išeina iš krašto. Per daug fanatiškai. Tai yra taip, tai yra vėlgi per didelis fanatizmas ir per didelis pozityvumas, sakysim, tam jau dažnai būti pozityvi, jisai kažkodėl tai nėra išsekusi žmonių apie body positivity, aš negirdžiu, kad kalbėtų. Na, daugiau tai kalba žmonės, kurie yra didesnės kūno masės ir kol tai, sakau, neviršyje, neprasideda antro laipsnio nutukimu, tai tegul kalba, bet toliau tai dėja nevertėtų, nes nutukimų sergančiųjų ilgaamžių dėja pasaulyje nėra. Aš esu skaitęs tokią metaanalizę, kurioje buvo įdomi parašyta išvada, kuo liesesnis žmogus, tuo jis ilgiau gyvena, kuo stambesnis žmogus, tuo trumpesnio gyvenimo trukmė. Aišku, ten su iš didelės, bet tame tiesos yra? Tame tiesos yra, vėlgi kalbant apie liesumą, tai yra irgi ribos tam tikros, bet tas, jeigu tai yra prigimtinis liesumas, tai yra vienas dalykas, bet jeigu liesumas yra pasiektas, tai jis yra sveikatai nepalankus. O kas yra prigimtinis, nes pavyzdžiui, jaunystėje... Tai kai tu esi nuo pat mažumės, mažos kūno masės, tavo mama, tėtis, seneliai, visi yra liesi ir jūsų giminė visa yra liesa. Okay. Ir jūs svorio nepridėsit. Ką bedarysit, jūs nepavyksta svorio pridėti. Supratau. Ir kaip šita situacija vaikų tarpe? Čia yra labai liūdna, nes nutukimų sergančiųjų vaikų tikrai daugėja. Ne taip, kaip, sakysim, Graikijoje ar kai kuriuose kitose Europos... Bulgarija, Rumanija kokia. Kitose Europos kraštuose mes pagal vaikų nutukimo plitimą esame taip žemiau viduriuko...
Bet vis tiek tendencijos yra tos, kad, kad nutukimų sergančių vaikų tikrai daugėja. Ir kas yra baisiausia, tai kad tokių ligų, kuriomis sirgo išskirtinai suaugusiai, pavyzdžiui, antro tipo cukrinis diabetas, kepenų suriebėjimas, tokių ligų jau yra vaikų, tarp vaikų. Tai, kas buvo anksčiau rodoma per televiziją, kad yra Amerikoje. Taip, tai mes jau tą turim situaciją ir čia. Aš tikrai tikiu, kad mes neturėsim tokios situacijos, kaip Amerika buvo prieš tam tikrą laiko tarpą. Ir vėlgi, na, tos statistikos yra tokios irgi truputį išskėtus jas ir išsidėliojus pagal, pavyzdžiui, tam tikras ar socialinės grupės, tai toj pačioje Amerikoje labai mažas nutukimų sergančiųjų procentas yra tarp aukštas pajamas gaunančiųjų žmonių. Taip. Todėl, kad suvokimas, kad mano sveikata ir mano kūno svoris yra atsakingi už mano gebėjimą pasiekti tą, ką aš pasiekiau, rezultatus, yra svarbu. Bet gal čia yra susiję aukštesnės pajamos, didesnis domėjimas šią temą, aukštesnis išsilavinimas. Kokybiškesnis maistas. Žinoma, kad taip, taip. Tai laidos pabaigai tiesiog norėčiau jūsų palinkėjimo tiems, kas susidarė su šiom problemom ir ypatingai tėvams, kurių vaikai jau šias problemas turi. Ką jūs galėtumėt palinkėti mūsų žiūrovams? Aš visiems norėčiau palinkėti visų pirma tokio gero santykio su maistu, kad maistas neštų džiaugsmą visapusiškai, kad jo lėkštėje būtų kuo daugiau spalvų kiekvieno mūsų, kad mes rastumėm laiko valgymo išsidėliojimui savo dienotvarkėje ir kad nebijotumėm švenčių, nebijotumėm gimtadienių ir net ir tuo metu matyti, kas atsiranda kiekvieno mūsų lėkštėje ir rūpintis ne tik savo artimaisiais, rūpintis ir savimi kiekvieną dieną. Jeigu ten pusę metų tvarkingai viską valgėme, darėme ir vieną kartą per kūčias susėsime, kad ir suvalgysime daug to maisto ir galbūt netokio sveikatai palankaus, ar jo tiesiog bus per daug, tai mūsų ligoniais nepadarys. Tikrai nepadarys, o jo labiau, kad ir tai galima truputėlį kitaip mąstymą pakreipti. Na, taip, to maisto buvo kažkokio tai suvalgyto, kodėl tada neišeiti visiems pasivaikščioti. O, puikus patarimas. Daugiau aktyvumo gyvenime. Iš ties, maistas maistu yra svarbu, bet ypatingai svarbu taip pat yra atgaivinti mūsų, tai, kas buvo anksčiau kasdieniška, mūsų fizinį aktyvumą. Nes fizinis aktyvumas tai yra dar vienas tas praktiškai tolygus sveikatos garantas, kaip ir valgymas. Ir irgi savo Facebook'o puslapyje visai nesenai dalinausi tokią šaunę amerikiečių studiją, kuri įrodė, kad tam tikras fizinis aktyvumas išties yra tiesiogiai susijęs su mažesniu sergamumu širdies kraujagyslių ligomis ir moterims reikia mažiau to fizinio aktyvumo negu vyrams, kad pasiekti tą patį rezultatą. Bet tai ir reiškia, kad mes turim tiesiog vienas dėl kitos stengtis ir matyti, paskatinti vienas kitą, paimti už rankos ir ar pasivaikščiot, ar kažkur tai tiesiog. Aš užbaigsiu savo senelio žodžiais, kuriam buvo 96-97 metai, sunku pasakyt, bet jisai visą laiką sakydavo, kol judi, tol gyvas, todėl jisai iki šiol pats dar vis kerpa žolę kieme. Tiesiog, ir tą daro taip. Tik dėl to, kad sako, aš kažką daryčiau ir fiziškai judėčiau. Tai ačiū Jums labai, Edita, kad atėjote, labai džiaugiuosi, ačiū šitą tokį gilų ir prasmingą pokalbį, aš tikiuosi, kad mūsų žiūrovams patiko, atrado daug ką naujo, sugriovėm mitus, galbūt nustos laikytis kai kurių
internete plintančių dietų ir tiesiog pradės sveikatai palankių maistų maitintis ir tą daryti kiekvieną dieną. Nepamirškite uždėti laiko, prenumeruoti kanalą, jeigu to nedaro, to nedaro 70% žiūrovų, todėl labai prašau tą daryti ir parašyti komentarą bent jau širdutę, kas padės mums augti. O jeigu norite visas laidas matyti anksčiau, galite prisijungti prie narių ir jas matysite savaitę ar netgi dar anksčiau. Tai susitiksime su jumis jau kitą sekmadienį. Iki.